Nuo 1967-ųjų Boeing gamina savo patį sėkmingiausią lėktuvą – Boeing 737. Trumpiems ir vidutiniams nuotoliams skirtas orlaivis yra pats populiariausias kada nors sukurtas lėktuvas pasaulyje. Jų pagaminta daugiau nei 10 tūkstančių vienetų ir didžioji dalis jų yra vis dar naudojama. Nuo 70-ojo dešimtmečio orlaivis ne kartą buvo tobulintas. 1997 metais pasirodė Boeing 737NG New Generation. Darbinis arklys naudojamas daugybės aviakompanijų pasaulyje. Savo sėkmę ant šio orlaivio sukūrė tokios aviakompanijos kaip Southwest ar Ryanair, naudojančios tik šio modelio orlaivius. Nuo 1988 metų Boeing konkuruoja su Airbus 320, panašiu europietišku gaminiu, kurį ne vienas keleivis painioja sėdėdamas salone. Sukurtas keliais dešimtmečiais vėliau, A320 pasiekė greito populiarumo ir pagal pardavimus pasivijo Boeing 737. Konkurencija stūmė Boeing nuolat tobulinti savo sėkmingiausią lėktuvą. 2010 metais Airbus paskelbė, jog gamins patobulintą, efektyvesnę ir tylesnę savo modelio versiją – Airbus 320 Neo – New Engine Option. Mažesnis kuro vartojimas yra neginčiamas orlaivių pranašumas. Boeing tuo metu svarstė kurti naują modelį trumpiems ir vidutinio nuotolio skrydžiams. Tačiau suprasdama, jog naujo modelio kūrimas gali užtrukti kokį dešimtmetį, ji taip pat nutarė patobulinti savo Boeing 737 ir praėjus metams nuo Airbus žingsnio, rinkai pristatė naują jo versiją, kuri šiandien skamba kaip keiksmažodis – Boeing 737 MAX. 2010 metais Airbus pristatė 320 Neo, 2011 metais Boeing atsakė pristatydama 737 MAX. Pirmas Airbus 320 Neo klientams buvo pristatytas 2016 metais. Pirmasis Boeing 737 MAX komercinius skrydžius pradėjo po metų – 2017 metais. Dviejų pasaulio gigantų lenktynės tęsiasi toliau. Airbus pardavė 5000 savo lėktuvų, Boeing – kiek daugiau nei 4000. Ankstus 2018 metų spalio 28 dienos rytas. Vos prieš 4 mėnesius pagamintas Boeing 737 MAX pakyla iš Indonezijos sostinės Džakartos. Vos po 13 minučių skrydžio, Lion Air lėktuvas sudūžta Javos jūroje, nusineždamas visų 189 keleivių ir įgulos narių gyvybės. Tai tragedija pražudžiusi daugiausiai žmonių per visą 50 metų trunkančią Boeing 737 istoriją. Prasideda katastrofos priežasčių tyrimas ir tyrėjų akis krypsta į lėktuvo valdymo įrangą. Nepraeina ne pusę metų. 2019 metų kovo 10 dienos rytas. Vos prieš 4 mėnesius pagamintas Boeing 737 MAX pakyla iš Etiopijos sostinės Addis Abebos. Vos po 6 minučių skrydžio Ethiopian Airlines lėktuvas sudūžta netoli Bishoftu miestelio, nusineždamas visų 157 keleivių ir įgulos narių gyvybės. Katastrofos aplinkybės labai panašios į nelaimę nutikusią vos prieš 4 mėnesius Indonezijoje. Jau kitą dieną Kinija uždraudžia savo aviakompanijoms naudoti Boeing 737 MAX. Po 2 valandų tai pradeda daryti ir kitos šalys. Dar po 2 dienų Jungtinių Amerikos valstijų priežiūros institucija FAA sustabdo Boeing 737 MAX naudojimą visame pasaulyje. Nuo tos dienos Boeing 737 MAX nevykdo komercinių skrydžių. 376 lėktuvai buvo sustabdyti pasaulio oro uostuose. Kur šių katastrofų šaknis? Airbus, pristatydama Airbus 320 Neo, progresą pasiekė pakeisdama lėktuvo variklius, kurie yra didesni ir sunkesni. Boeing pasuko tuo pačiu keliu, keisdama lėktuvo variklius į patobulintus ir vartojančius mažiau kuro. Tai gerai ekologijai, tuo pačiu sutaupo pinigų aviakompanijoms, o lėktuvai su tuo pačiu degalų kiekiu gali nuskristi toliau. Boeing inžinieriai susidūrė su iššūkiu. Boeing 737 yra žemesnis lėktuvas nei Airbus 320. Didesniems ir sunkesniems varikliams yra mažiau vietos po lėktuvo sparnais. Dėl šios priežasties kilimo metu lėktuvo sviravimo kampas pasikeitė. Tam išspręsti Boeing sukūrė papildomą programinę įrangą, kurią pavadino MCAS. Ji pakeičia lėktuvo skrydžio kampą tam tikrose situacijose lėktuvui kylant. Būtent į šią sistemą nukrypo tyrėjų akis, ieškant katastrofų priežasčių. Negana to, paaiškėjo, kad Boeing, kurdama 737 MAX, į pilotų mokymo programas neįtraukė, kaip veikia MCAS lėktuvo valdymo sistema.
Tai Boeing padarė todėl, kad norėjo išvengti brangaus pilotų permokymo proceso. Bendrovė siekia, kad visi pilotai, kurie apmokyti skraidyti ankstesnę Boeing 737 versiją, galėtų tiesiog persėsti prie naujojo modelio lėktuvo šturvalo po nedidelio valandą trunkančio instruktažo, atliekamo iPad'e. 2019 metų kovą atrodė, jog Boeing pataisys programinę įrangą, įdieks ją į jau pagamintus lėktuvus ir lėktuvai greitai grįš skraidyti vėl. Boeing tęsė lėktuvų gamybą. Per 2019 metus pagamino 400 Boeing 737 MAX lėktuvų ir priparkavo pilnus sandėlius, peronus ir automobilių stovėjimo aikšteles. Industrija laukia žinių iš Boeing ir reguliatorių. Kada? Kita mėnesį? Kita ketvirtį? Tačiau sprendimų, kaip išspręsti problemas, paieškos tęsiasi ilgai. Boeing gruodžio mėnesį išplatino pranešimą, jog Boeing 737 MAX gamyba bus stabdoma sausį. Sustabdyti tokį fabriką nėra jokių darbas, o ypač vėl fabriką užkurti jį sustabdžius. Vien Boeing gamykloje Rentone 12 tūkstančių darbuotojų gamina 737 MAX. O kur dar visi variklių, elektronikos, korpuso, važiuoklių, sėdynių, apšvietimo ir taip toliau, tiekėjai visame pasaulyje? Pagalvokite apie tai, jog kažkur, kažkas, pasaulyje gamina sertifikuotus siūlus, kuriais siuvami sėdynių apmušalai Boeing 737 MAX lėktuvams. Tuo apmušalų dabar nebereikia. Kiek ilgam sustabdyta gamyba? Neaišku. Prieš pat kalėdas Boeing valdyba atleido bendrovės generalinį direktorių. Sunkiai tikėtina, jog Boeing imtųsi stabdyti gamybos linijas, būdami tikri, jog tai vieno ar poros mėnesių klausimas. Greičiausiai Boeing 737 MAX sugrįžimas į padangęs dar užtruks. Kodėl Boeing ėmė stabdyti gamybą, po to, kai 9 mėnesius tęsė gamybą? Galbūt tai spaudimas aukščiausiai politiniai valdžiai, pirmiausia prezidentui Trumpui, kad sertifikavimo klausimas būtų kuo greičiau išspręstas. O prie ko čia Trumpas? Boeing sprendimas gali sutraukti Jungtinių Amerikos valstijų ekonomiką net 0,5% BVP. Ar gali Trumpas sau tai leisti, kai rinkimai jau ant nosės? Iš kur tas 0,5%? Daugybė tiekėjų yra priklausomi nuo Boeing 737 MAX gamybos. O didžioji dalis yra JAV. Nors Boeing greičiausiai visiems išties finansinės bambagislės, kad jie nebankrutuotų. Tiekėjų bankrotas būtų krachas visai 737 programai. Tačiau šimtai tūkstančių darbuotojų, kurį laiką, jeigu ir dirbs, jų darbas nebus skirtas pagaminti kažką naujo. Lėktuvų fuzeliežus gaminanti įmonė Jungtinėse Amerikos valstijose jau įteikė atleidimo lapelius 1200 darbuotojų. Na, o aviokompanijos visame pasaulyje ruošiasi dar vienam vasaros sezonui be Boeing 737 MAX lėktuvų. Tik jei praėjusią vasarą trūko 400 trumpo nuotolio lėktuvų, tai šią vasarą industrijai trūks jau 1000 orlaivių. Šį epizodą remia SkyCall. Todėl, jeigu jūsų skrydis bus nukeltas ar atšauktas dėl nuo oro linijų priklausančių priežasčių, jums priklausys kompensacija, kurią privalės išmokėti oro linijos. Štai šioje vietoje jums į pagalbą ir ateis dangaus policininkai SkyCop. O dabar grįžkime prie didžiausios Boeing konkurentės Airbus. Ji toliau pardavinė Airbus 320 Neo, tačiau sunkiai spėjo išpildyti esamus užsakymus ir aviakompanijos jau ima tuos skūstis viešai. Vizir paskelbė, jog iki 2020 metų vasaros gaus tik 9 vienetus Airbus A321 Neo, nors planavo jų gauti 19. Bendrovė pakeitė savo plėtros planą. Nuo planuotų 145 lėktuvų, kitą vasarą turės suktis tik su 134 orlaiviais. Skelbiama, jog iš Airbus gamyklos nauji Airbus 320 Neo dabar išvažiuoja 6-9 mėnesius pavėlavę. Dar didesnės problemos bendrovėms, kurios planavo naudoti Boeing 737 MAX. Pagal originalų planą, Ryanair ateinančią vasarą turėjo naudoti 58 Boeing 737 MAX lėktuvus. Skrydžio metu galite įsigyti šio lėktuvo žaislinį modelį. Čia bene arčiausiai, kiek patys Ryanair prisilietė prie savo lėktuvų parko ateities. Airbus tapo didžiausia lėktuvų gamintoja pasaulyje, kuomet Boeing tenka kapanotis iš 737 MAX problemų liūno. Saugumas – visos industrijos prioritetas numeris vienas. Tačiau rinka ir keleiviai laukia gamintojų konkurencijos, kuri leistų keliones daryti efektyvesnėmis ir labiau prieinamomis,
dar didesniai pasaulio gyventojų daliai. On behalf of the flight crew, thank you for flying with us and have a pleasant stay.